Mes tikrai džiaugiamės, kad jūs vėzėjate labą rytą, o dabar mūsų studijoje dar vieni svečiai. Mes pasitinkame filmo, naujo filmo Tyli naktis kūrybinę grupę, režisierių Mari Martinsoną ir Valdą Bičkutę aktorę. Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Džiaugiamės, kad atvykote šiandien vakare. Iškilminga filmo Tyli naktis premjera nuo sausio 18-osios. Filmas pasiekė didžiuosius ekranus. Galbūt pradžiai ir paklausiu, apie ką prabils Tyli naktis? Na, jeigu... Tai pasakyti, Tyli naktis yra žvilgsnis turbūt pro rakto skylutę į kitų žmonių paslaptis, apie kurias dažniausiai nieko neįmanoma sužinoti kitaip, tik tai pažiūrėjus pro rakto skylutę. Taip, ir man sakysim labai džiugu, kad oro sąlygas labai tokias gražos ir vakar važiuojant iš Rygos Vilnius žiūrėjų, medžiai apsnigti, sniego daug, likta tokia kalėdinė kaip ir tokia atmosfera, taip, kad man atrodo čia... Mūsų filmas, kur veiksmas vyksta kūčių vakarą ir baigėsi kalėdų rytą, labai su tuo kažkaip taip labai harmonizuoja, sakysiu aš taip. Taip, Tyli naktis, bet ar jį šventa naktis? Turėtų būti. Turėtų būti, apie tai ir filmas. Ir mūsų geroje jie išgyvena tam tikrus... Atsiverimus. Atsiverimus savo ir kitiems. Ir mūsų galva vis tik... Mūsų filmas yra apie tai, kad turi nugalėti gėris, grožis ir amžinos vertybės ir šviesios mintys. Būtent, kokios temos yra nagrinėjimos? Na, iš tiesų viskas liečia šeimą, vyro moters santykius, žmonių tarpusavio santykius, ne, turbūt. Slaptus troškimus, nutilėtius nuodėmis ir aš sakyčiau taip, kad šis filmas yra, sakysim, man svarbus to, kad aš norėjau kalbėti apie tai, kas yra mano galva žmonėms labai svarbu, ką aš galvoju apie tarpusavio santykius ir per tą neleisti žiūrovams pagalvoti, kaip turėtų būti iš tikrųjų ir kaip jie patys gyvena ir ar jie nėra susipainioję kažkokiam savo vidiniuose konfliktuose ir visokiuose prieštaravimuose. Na, režisierius ganėtinai buvo žiaurus, aš jums pasakysiu tuo klausimu. Jisai negailestingas, būtent atverdamas, kaip jis ir minėjo, kaip jisai mato, kaip jisai supranta, na, jis nepagailėjo būtent savo personažų. Būtent nedaugiai matė ir žiniasklaida jau vadina, kad tai yra vienas kontroversiškiausių filmų pastarųjų metų lietuviškų filmų. Ir štai filmų indeksavimo komisija filmų Tyli naktis skiria griežčiausią N18 amžiaus cenzą. Jūs apie tai ir kalbate? Ne, aš apie tą cenzą galvoju taip. Ne, visai, daugiau temų prasme gal iš tikrųjų. Temų prasme ir tai, sakysim, temų prasme ir apie ką žmonės kalba ir kas tarp jų vyksta. Ir apie ką jie nekalba dar. Ir apie ką jie nekalba, būtent, apie ką sužina tik žiūrovas, ką gal visi kiti personažai filme nežino, bet cenzas 18, aš džiaugiuosi dėl to, todėl, kad iš karto yra aišku, kad visų pirma čia yra filmas skirtas saugusim. Žiūrėjau ir visų antrą prisimenant savo vaikystę arba jaunystę, aš prisimenu tada filmai buvo, kuris negalima buvo žiūrėti anksčiau negu 16 metų, tai jau pradant nuo 13-14 metų buvo tokia trauka pamatyti tą filmą, taip kad jeigu toks pojūtis yra išlikęs šiom dienom, tai man atrodo 18 yra kaip tik labai geras paskatinimas, kuo greičiau tą filmą pamatyti. Atsikvėpkime, pasižiūrėkime šio filmo ištrauką. Mes viena šeima. Turim būti viens kitam meilus. Jeigu tie gyvi vilkai. Man atrodo, yra aišku, aš noriu pasakyti, ar ne? Beje, savo šunį uždarė. Na, nekalbėkim šį vakarą apie šunį. Ir ypač neusimint Nijolį. Aš tik tai noriu žinoti, ar jis neišgąsdins mano vaikų. Man taip trūksta tavo moteriškumo ir aš. Žinai, su Nijolė galėtumėt gražiai būti pora. Kaip dvi moteris? Nejuokink. Kaip raganas. Su kūčiom. O kodėl vienas, a kur Asta, kur vaikai? Aš gal savo Astą laikysiu toliau nuo tavęs, senas palaidūnė. Oi, nesakyk, aš galiu duoti gerų patarimų moteriai. Paskiau pas laimingas būsi rankas, man bučiosi. Tėvai, nu, tu neturi ką apsirengti, iš to kaltų visą vakarą kaip ir vaikščioti. O mes su vyru, kai važiuojame į kelionę, visą laiką mūsų klausinėjo, koks iš tikrųjų yra lietuvių nacionalinis patiekalas. Pavyzdžiui, italai turi picą, austrai turi tą šnicelį. Cepelinai lietuviškas patiekalas. Cepelinai. Radai lietuvišką žodį. Cepelinai. Didžkukulį galima pasakyti. Didžkukulį sugalvojo kalbininkai.
Cepelinai. Na, yra dar vidarai, plokštainis. Koks plokštainis? Dar vienas lietuviškas patiekalas, ne? Nu nekelk balsų, nu. Plokštainis, aha! Yra kugelis, kugelis! Ir kodėl viskas iš bulvių, aš nesuprantu. Dar nebuvo surasta ta Amerika su šiktom jos bulviam, o Lietuva buvo tai koks, ir klestėjo. Tai koks tavo nuomonė patiekalas lietuviškas? Grikiais farširuotas bebras. Grikiai ir midus. Matėte ištrauką filmo Tyli naktis, premjera jau šį vakarą, o didžiuosiuose ekranuose nuo sausio 18-osios. Mari, o jums koks patiekalas skaniausias? Man tai šaltiena. Labai skaniai. Todėl, kad... Latviškas ar lietuviškas išėjtų tada. Čia aš sakysiu labai vyriškas patiekalas. Man labai patinka prieš kalėdas gaminti šaltieną, todėl, kad paimti didelį puodą, sudėti labai daug viduj dalykų. Padedi ant ugnies ir paskui 5 valandas nieks negali tave trukdyti, nes tu šaltieną gamini. Taip, grįžtant prie filmo, taip sakot, sudėdate daug dalykų, bet gal mūsų problemos yra dėl to, kad mes mėtomės tai prie vieno dalyko, tai prie kito, mums atrodo visi svarbus, jau nekalbant apie tai, kad mes netylime ir nekalbame. Kaip jūs manot, Valda? O, toks klausimas režisūrinis, sakyčiau labiau. Aš ne, iš moteriškos pusės esu daugiau emocijos žmogus galbūt ir... Jausmo žmogus, kaip ir moteriai dera, intuicijos žmogus vadovaujasi dažniausiai intuicija. Ir... Aš atsakysiu taip. Būtent dėl to ir tas filmas, kad pradėti kalbėti, ir aš manau, kad vis tiek bus diskusijas, žmonės kalbės, bus daug skirtingų nuomonių, bus labai, aš tikiuosi, prieštaringų nuomonių. Ir svarbiausia, kad kalbėti apie tai ir kad žmonės kalbant galėtų... Kas nori kažką daugiau pasakyti, kas nori, sakysim, įrodyti savo tiesą, kas nori ginčytis, bet kalbėti, kad nieko neliktų viduj. Ir tuo pačiu žmonės iš to tik galės išlošti ir jiems patiems bus geriau. Valda, šiek tiek apie savo personažą. Jos vardas Ana, kas mane labai žavi, labai gražus vardas. Na, dviejų vaikų mama. Mano vyras su tuoktiniu vaidina Leonardas Pabedonoscevas, kuris yra mano... Kurso draugas netgi ir mes dirbam viename teatre Vilniaus mažajam. Todėl esam tam tikrą prasme iš tikrųjų 12 metų, 4 jau ar, dievi mano, daug praleidę kartu. Aišku, nieko bendro, kaip sakyt, kaip vyras ir moteris, bet šiaip artimi. Ir tai jaučiasi ir filme, kad kažkoks yra toks artimas ryšys, man atrodo, ar ne? Na ir jinai irgi, kaip ir minėjau, kaip ir kiekviena moteris ieško meilės, nori būti mylima. Ir kiekvieną kartą, kai neišeina, nevilties daugėja. Palūšta kertiniai kažkokie tokie dalykai, kurie laiko iš tikrųjų žmogų ir jinai tampa tokia blaškoma iš rankų į rankas, nebegalinti atsispirti, nebeturinti jėgos turbūt ir ją neša gyvenimas taip pasroviui ir... Labai įdomus personažas. Ačiū. Mari, taip pat filmo anonse rašome, kad filmas paremtas tikrais įvykiais. Taip. Neišgalvotos istorijos? Galima sakyti, čia nėra vieno žmogaus istorija, bet pradedant rašyti ir knygą, ir paskui scenarijų, aš prisiminiau daug savo pažįstamų istorijų, pažįstamų žmonių istorijų, savo gyvenimo patirties ir supratęs, kad šiais laikais labai mažai yra unikalų istorijų, tokių, kas yra atsitikę tik vienam žmogui ant viso pasaulio. Vis tiek daugiau ar mažiau tos istorijos yra arba panašos buvo kitiems žmonėms, arba kalbant su žmonėms, aš susidūriu su tuo, kad papasakoju tą istoriją, sakau, aš žinau mano kaimynas, arba aš žinau, man pažįstamui buvo taip. Ir sudėjus tai visą kartu, aš manau, kad daug žmonių, žmonės žiūrint filmą, arba sutapatins save su vienu iš gerojų, arba prisimins, girdėja apie tai, atpažins savo pažįstamus ir tas vis tiek turėtų sukurti tokį kaip ir tikroviškumą jausmą ir pridėti prie tą, ką mes kalbėjom, ką reikia kalbėtis. Nes man atrodo iš tiesų, kad būtent surinktos Mario istorijos ir sudėtos į vieną šeimą yra gerokai tiršta, tai turbūt taip gali atsitikti, ir tai, bet tame yra jumoro iš tiesų ir filmą reikia žiūrėti ir... būtent su jumoru. Ne, ir po to dar kūrint jau filmą ir kalbant su žmonėm, aš susidūriu su to, kad pasakodamas apie siužetą, kuris ir filme yra, susidūriu su to, kad žmonės sakė, taip, pas mane
buvo pažįstamas, pas kuri, ir jis papasakojo, kas buvo, ir pasirodo, mūsų filmas yra labai dar švelnus. Taigi, tas švelnus filmas ir jo premjera didžiuosiuose ekranuose jau nuo penktadienio. Tyli naktis, ačiū, kad šį rytą ir kitokį ramų buvote su mumis. Ačiū Jums.